Pagalvojau, kam švaistyti savo vandenį stovyklavietėje, kai galiu pakeliui sustoti į degalinę ir čia valgydantis nusiprausti. Na ir viskas, tęsiu savo kelionę, turiu sudie Tromsiai, kuri man dabar yra iš kairės už miškelio ir va, Tromzelė. Ir judam toliau į pietus, noriu toliau judėti į pietus, link Lofoteno. Ir po to, žinoma, Lofotenais atgal ratukas. Tai žinau, kiek, kad ten dar sutiksiu lietuvių, nes jau mane kvietėsi. Bet jau dėl to nedarysiu tikrai laisvadienio. Aš jau biškį per daug pramogauju, sakyčiau. Man reikėtų daugiau minti. Taip kad judam. Smagu, kad tai pasisekė sutikti Tromsį Evaldą. Tikrai smagas dvi dienelės nusipuvo. Va. Gal ir daugiau bus tokių smagių dienų kelionėje, nes vienas kitas tautietis parašo, pasikviečia į svečius. Ir jie dar labai toli, daugiausiai Norvegijos pietuose. O aš dar tolimu šiaurį palyginus. Ir šiandien pasakiškas oras. Tiesą sakant, tokio oro tai nežinau. Tik tais turbūt Suomijoje te važiavau. Kad va, su dviratininko maikutė, šortukai. Jau neatsimu, kada taip važiavau. Galiausiai po 68 km jo, atvažiavau į mažą miestelį Brensholmen vadinasi ir čianais yra keltas. Tai juo aš ir pasinaudosiu ir važiuosim toliau. O dar pora dviratininkų. Hey guys. 30 Senja? Yes. Nice. Where from? We came from Senja. Ah! It's really nice. Did you live in Tromsø? Yeah. Today, yeah, I'm from Tromsø. You're from Tromsø. How far is it from here to Tromsø? If you're going by the coast, yeah. So it's 68. Oh, okay. But it's really, really flat. And the view is amazing, so really. Weird luck with the weather. Yeah. So where are you heading to? To the A of Lofoten, yeah. To the end. Then make coming back a little circle. Yeah. And then all the coast of Norway till Bergen, Oslo, Sweden. Yeah. Quite a long time. We only come from Tromsø to Trondheim to Tromsø. In the other direction. So a small part of it. Viskas, pajudėjom. Labai greitai, vos spėjau keltą. Sakė vaikinukai, apie 40 minučių plaukė šitas keltukas. Panašu, kad čia visi užsibukinę bilietus. Tai nežinau, gal dviratukom bus lengviau nusipirkti. Tai bilietas kainavo 11 eurų. Ir dabar beliko apie 7 minutės plaukti. Visas keltas trunka 40 minučių.
Bet užsišnekėjau su Norvegu, kuris buvo ne kartą Lietuvoje, tai pašnekėjom apie Lietuvą, apie Norvegiją. Tai prabėgo tas laikas ir nespėjau nei laptopo pasikrauti, kaip planavau, nei pavalgyti. Tai išlipsiu krantą ir tada eisiu valgyti. Man tokių padangų reikėtų. O, vos tokiom, tai greit Norvegiją pralėkčiau. Pradeda visi išvažinėt. Aš kaip visą laiką paskutinis. Valgau aš čia savo ir žiūriu. Patrikas vandenį. Patrikai, kelkis. Davai, plauk iš ten. Nuskėsi, Patrikai. Bet tai kai ginklelis, harpunėlis, gerulis. Banginių šaudydavo. Orkas. Neįsivaizduoju. Bet geras, geras. Tokia rami diena. Nei mašinų daug, nei sukilimo daug. Nei vėjo, žodžiu, nieko, va tiesiog ramus minimas, mano sąskaitoje beveik 100 km, realiai greit ir stosiu, neapsikraunu, nu bent šiandien, šiaip čia norėjau daugiau numyti, bet taip gavosi, kad tik ilgiau montavau video, biškį užtrukau, tai per vėlą išvažiavau, nu bet 100 irgi neblogai, greitai artėjau prie 200 valandų važiavimo ant dviratuko. Dabar kažkas apie 188 valandas ir apie 3,5 tūkstančio kilometrų mano sąskaitai. Tai dar nieko ypatingo. Tiesiog rami dienelė. Va, ko iš tiesų pasilgstu, tai vakarų. Vakarų, nes čia niekas saulė nenusileidžia ir kažkaip atrodo ta saulė, nežinau, tokia kaip ir nuovargį suteikia. Taip atrodo norisi, kad sutemtų, jau miego trauktų. Nu ir dabar traukia, bet kažkaip vis tiek ne tas. Ir darausi karštą tuną, desertui snikeriukas. O čia kažkoks apleistas sandėliukas ir ten radau net nupjautą žolytę pakankamai. Tai šiąnakt vakaras su vaizdu į tokį kalniuką. Ir ten tiek daug žuvėdro, aš nesuprantu, kas ten vyksta. Nu, matomai labai daug žuvies ir smulkios žuvies, kad ten taip jos būriuojasi. Tūkstančiai. Taip pakyla, tai nusileidžia. Ir toks skaidrus vanduo, pasaka. Dabar esi biškį nusėdęs, nes čionais atostogiai ir vyksta kas 12 valandų. Tai va maždaug pasiek šitą liniją. Maždaug, nežinau net kada, rytoj apie vidurdienį. Dabar pasėdė. Kadrius vanduo, matosi mailius. Kaip ir norėtųsi užmesti meškerytę, bet iš kitos pusės jau po 11 norisi eit gulti ir net neturėčiau kur labai išsikepti. Taip kad jums gero vakaro ir man skanios vakarienės.